Na ir ką, mes dėkojame Ramūnui Karbauskiui, šios projekto mecenatui ir turbūt ir iš dalies gal ir kūrėjui, už tai, kad mums suteikta tokia galimybė pasižiūrėti į tikrus aktorius, betarpiškai, juos pamatyti ne vien iš televizijos ekrano, o kaip jie atrodo gyvi, paklausyti jų žodžių. Na ir aš noriu dar šiandieną dalyvauja savivaldybės administracijos direktorius Jonas Matulys. Mėly ukmergiškiai, mėly moksleiviai, iš tikrųjų, vienai per kitai kiekvienas mes esam prisilietę prie kaimo, prie žemės ūkio. Ir kada pravažiuotum po 10, po 20 metų, prisiminė tėviškį, knygynės, kur augės, svarbu, kad ten tu jo nebebūni, vis vien daug suvirka šeimų. Tai iš tikrųjų, šis serialas mūsų vasarą, tai ir parodo. Parodo, kokia buvo praeitis, dabar kritika. Parodo šio laikinį gyvenimą. Netoli Kryžių kalno, tai yra 7 km nuo Kryžių kalno ir jeigu jums teks būti Kryžių kalne, tai žiūrint į rytus matosi Naisių stogai. Tai yra vieta, kur randasi Naisiai, bet Naisių vasara yra ne apie Naisius. Daugelis iš jūsų yra gimę kaimuose, galbūt kai kurie turit savo giminės kaimuose, Naisių vasara yra apie Lietuvos kaimą. Ir jeigu šnekėt apie Naisių vasarą kaip serialą, ten nėra nieko, sakykime, nei autobiografinio, nei to, kas iš tiesų vyktų Naisiuose, tiesiog Naisiai pasirinkta ta vieta, kurioje yra filmuojama. Ir šioje scenoje dabar aš būčiau vienintelis iš Naisių, realiai iš Naisių, aš esu gimęs Naisiuose, o visi kiti iš Naisių vasarą. Taigi, pradedant šnekėti apie Naisių vasarą ir tęsiant tą pokalbį, tikriausiai vienas iš įdomiausių Naisių vasaros personažų tų žmonių, kuriuos jūs matote kiekvieną dieną ir kuris galbūt užbūrė tam tikrus savo ramumu ir įtikinamai labai pateikė tai, kas mums yra svarbu, gamta, mūsų, sakykime, senolių patirtis. Tiesiog norėčiau jūsų dėmesį pristatyti mūsų Naisių vasaros žiniuonį, aktorius Sigitas Jakubauskas. Realiai su Ramus. Dabar pabandysiu kitą personažą parodyti pagal keletą Juozo Erlicko eilėraščių. Aš stoviu jau pasviręs vienas, kaip gale lauko apinys. Kur buvo meilės pilnos dienos, dabar juoda. Tamsi naktis. Kodėl tu kitą pamylėjai? Ir jam linksmą sakėjai, žizem. O tavo pėdsakai lėjo paugų verkinčiom žmonėm. Žinau, kad aš nemoku šokti. Ir gal nesu toksai, gražus. Tačiau brangiai, ne tik šokis, gyvenime yra svarbus. Gyvenime svarbiau kas kita, teisybė, meilė ir toga. Jei tu suprasi, Dievas šitą, galbūt surasi. Jeigu šnekėt apie pačią serialo kūrybos, filmą serialo, čia jau skirtumo nėra, technologija, tai įsivaizduokite, kad vieno ir tos pačios serijos skirtingai epizodai yra filmuojami skirtingom dienom. Taip išeina, tokia technologija. Ir jeigu, sakykime, aktorius išeitų iš namų vienais rūbais, o pareitų kitais. O jūs, kai matote, tai reiškia vienas po kito eina vaizdai. O filmuojama, kadangi yra skirtingom dienom, reiškia turi būti kažkas tai, kas tai seka. Kažkas tai turi sekti, jeigu žaizda buvo taip, kad neatsirastų šitai. Supra, nes
Vaizde atrodys taip, eina į vaizdas, tai buvo ir staiga kitaip. Tai vat visą tai reikia daryti ir be tų žmonių serialo sukurti tikrai būtų neįmanoma. Ir mes visą laiką tiem žmonėm labai dėkingi už tai, kad jie padarė šitą didžiulį darbą, padėdami aktoriai yra. Gera naujiena yra tiems, kas mėgsta šitą serialą, ta, kad mes jau gegužės 4 dieną planuojam pradėti filmuoti antrą naisių vasaros sezoną, tai yra, kuris pasirodys kitų metų sausį, tai jau bus 100 serijų ir tai bus serialas, kuris tęsis truputį ilgiau, tai yra ne truputį, o gerokai ilgiau kiekvieną seriją, nes dabar daugelį, kas žiūri šitą serialą, nervuoja reklama, kurias irgi pakankamai daug. Galiu pasakyti, kodėl taip atsitiko, čia jau nuo mūsų tai nepriklauso televizija, čia jau verslas. Televizija į gerą serialą dėl daug reklamos, o naisių vasarą visus rekordų žiūrimumo yra pamušusi, tai reklamos jie pridėjo pakankamai daug, dėl to sprendimas yra ilginti serialą, tam, kad reklama... Noriu pristatyti tą personažą, kurio naisiuose nėra, nes naisiuose mes neturim bažnyčių. Ir naisiai pakankamai jaunas kaimas, nors gana didelis, 600 gyventojų. Ir praėjusią vasarą mes tokį kunigą pagaliau atradome, reiškia, mes jį turime, naisių vasaros kunigą, kuris, kadangi kaimas neturi savo kunigo, tai niekaip negalėjo suprasti, kad čia yra aktorius kunigas. Reiškia, eina kunigas gatve, su kunigo rūbais visi sveikinasi kaip su kunigu, nu, nebuvo kito. Taigi, noriu pakviesti prieš jūs dabar naisių vasaros kunigą, aktorių Juozą Bindoką. Mėly kėdainiškiai, pirmiausia, ukmergiškiai. Pirmiausia, noriu išduoti mažą paslaptį. Mūsų Sigitas Jakubauskas vakar tapo laureatu. Jis gavo premiją. Vakar pasibaigė labai seniai, apie 30 metų vyksta vaidinam žemdirbiams Rokiškyje festivalis. Ir ten visuomet būna apdovanojimai, ten visi važiuoja su geriausiais savo pastatymais teatrai. Ir Sigitas vakar tapo laureatu. Dabar tai, aš visiems giriuosi ir jums pasigirsiu, jaunimui ypač, kad man labai pasisekė. Pasisekė tuo, kad aš labai gražiam kolektyve dirbu Šiaulių dramos teatre. Kur, nu pažiūrėkit, išskyrus vieną. Kad visi matosi, kad prie Šiaulių dramos teatre. O šiaip labai puikus mano kolektyvas, jaunime. Aš linkiu, kad jūs gyvenime irgi patektumėte į nuostabų kolektyvą, nes tai yra labai svarbu. Toliau, aš labai...